Ačiū. Pirmiausiai norėčiau labai padėkoti vyram visiems už tą darbą ruošiantį šitam turnyrui ir ne tik. Ir šiandien ryte irgi treniruotė nėra lengva, gal po vakarykščių rungtynių, tai šiandien ryte atsikelti į treniruotę atėjo tuos keletą dalykų, kuriuos akcentavom, paėmė susidėjų į galvą ir džiaugiuosi, kad ypač tam ketvirtam ketvirtyje tuos keletą dalykų paėmė ir padarė taip kaip kalbėjome. Faktas, kad didžiausias akcentas buvo prieš šitas rungtynes, kaip mes sugebėsime kontroliuoti, pasistengti, kiek yra įmanoma kontroliuoti baudos aikštelę, tai reiškia jų taškus iš baudos aikštelės ir atkovotus kamuolius. Tarpais tai atrodė labai gerai, aišku, kada tik tai pradėdavom pralaiminėti tos antrus šansus arba jų žaidimą viduj, nepadarydami baudų, turėjom iš karto didelių problemų. Paprasčiausiai laimingas dėl vyrų, kad ir dėl viso stafo, kiekvieno, kuris įdėjo, viso klubo, kuris įdėjo pastangas, kad būtume čia, kur dabar esam. Tai yra didelis daiktas, manau, laimėti turnyrą. Žaidžiant namuose prie savo fanų, ačiū fanam už tokį gerą palaikymą, tikėjimą, o vyram, kad rungtynės yra 40 minučių, tu gali pralaiminėti ilgą laiką, bet svarbiausia, kad tu nepalūžti sunkiais momentais, o jie šiandien nepalūžė ir parodė gerą charakterį, kovotojų charakterį pabaigą. Klausimas. Treneriu, praėjo visai nedaug laiko nuo to, kai čia pat Siemens arenoje sirgaliai jums skandavo, kad Adomaitį lauk, dabar jūs parneša taurę. Kiek jums pačiam kaip treneriu yra svarbu, kad jūs sugebėjot šitą komandą palikti susikaupusią, vieną šeimą, kaip visi žaidėjai sako, ir iškovotą titulą? Aš galiu tik tai pasikartoti, manau, kad čia yra darbo dalis. Tie patys sirgaliai dabar atėjus einant ratu sakė, atsiprašau trenerį, keliesi atsiprašau trenerį, kad pasakiau kažką ir taip toliau. Tai yra mūsų darbo dalis. Kai yra blogai, tai tu turi priimti tą kritiką. Kada yra gerai, tu čia negali labai džiaugti, šokinėti iš to džiaugsmo, nes apsisukė kitą dieną pralaimėjus, vėl tau sakys, kad blogai yra. Taip, kad, nu, aš paprasčiausiai džiaugiuosi dėl tų žmonių, kurie dirbo ir tikėjo ir tą pasiekė. Tą, kur esam dabar. Treneri Arnas Butkevičius Rūbinė sakė, kad šis titulas dar labiau saldesnis dėl to, atsižvelgiant į tas visas aplinkybes, kurios komanda kamavo iki šio etapo. Ar jums tai toks jausmas taip pat aplanko, pagalvojus apie tai? Šitoje vietoje aš galiu tik pasakyti taip, kad taip, visi žinot, koks mūsų sezonas nuo pačios pirmos dienos, koks jis yra. Jis yra be galo sunkus ir man kaip treneriui tikrai tai yra kol kas pats sudėtingiausias sezonas, nes tiek nutik dalykų per tuos kelis mėnesius dar nebuvo. Tai kas liečia traumas įvairias ir taip toliau, žaidėjų atvažiavimą, išvažiavimą, neprisitaikymą čia. Džiaugiuosi, kad klubas įsiklausė, kad padaryt kai kurias korekcijas, kad reikėjo ir atėjo tas momentas, kada reikėjo ir mes jas padarėm. Faktas, kad mes jeigu jų būtume nepadarę, mes nebūtume ten, kur esame čia. Tai garantuoju šitą vietą. Taip kad čia vėl pasitikėjimas gal. Čia klausimas. Ar turite omeny, kad su Dominiku Sotonu nebūtumėt buvę čia, ar kažkokią kitą permainą turite omeny? Aš manau, kad pirmiausiai, ką tu turi rūbinėje, kokią tu turi atmosferą rūbinėje, jeigu kiekvienas rūbinėje gali vienas už kitą nueiti aikštelį ir numirt ar griūti dėl kiekvieno kamulio, tai čia yra svarbesnis dalykas, nei tu turėti vieną žaidėją rotacijai ar talento truputį daugiau. Aš manau, čia aš nieko nenoriu pasakyti, manau, kad mes turim dabar gerą chemiją, rūbinį, treniruotėse, darbinį atmosferą, jokių problemų nėra nieko. Tuo aš ir džiaugiuosi kaip treneris, to ir noriu visada turėti. Treneri, privalo turbūt plačiau apie Roką Stipčevičių papasakoti ir jo tos tritaškius ketvirtajame kelnyje ir jo įsileimą į komandą, atsidavimą komandai. Kai turėjom su Krisu problemų, ieškojom vis žaidėjo, kokiu galėtume pasipildyti ir tą vieną dieną pasirodė Roko tą opciją ir iš karto net nesvarstę ją pasirinkome.
nes pakalbėjau su kolegomis, su treneriais ir jo rinktinėje treneriu. Ir jį žinau seniai ir matęs ne vieną kartą, kaip žaidžia, taip kad mums reikėjo tokio žaidėjo ir tas sprendimas tik pasiteisino, manau, 1000%, ne 100%. Nes jis atėjęs įsinešė rūbiniai pirmiausiai, tos gyvybės, to kalbėjimo, to tokio svaraus žodžio. Antras dalykas, jis yra žaidėjas, kuris tikrai žino, kaip žaisti ir yra daug sužaidęs tų svarbių rungtynių ir karščiausiose atmosferose. Taip kad, na, šiandien vėl parodė tas situacijas, apie kurias kalbėjom, jis paėmė ir negalvojęs tuos tritaškius metį. Ir tokie žaidėjai dažniausiai pataiko su tokio patirtimi. Treneri, vyriausiojo trenerio karjerą pradėjote 2010-aisiais, 5 klubus treniravote, 2 Lenkijoje, 3 Lietuvoje. Kiek kartų ant rankų buvote mėtamas? Esat suskaičiavęs? Koj. Nežinau, yra buvę keletą kartų. Nepamenu, atvarai pasakys. 3-4. Tikos neišmetė kažkokie žaidėjai, labai silpni po rungtynių buvos, nenumetė ant parketo mane. Ar dar turėsite klausimų? Dar čia? Nepaleisiu. Žalgirio buvo vidurio poliai kartu pelnė 3 taškus ir surinko 2 naudingumo balus. Kaip pavyko juos išjungti iš žaidimo? Manau, Artomas padarė tikrai labai gerą darbą gynybą. Vienas dalykas, kitas dalykas, kitose situacijose pasiteisino gal gynybą. Tą, ką buvom sutarę žaisti, būnant kitose mečapuose, nei kai Artomo nėra aikštelė. Artomas yra, turi savo saizą, jisai turi savo fizinės savybės, kurios gynybo nėra lengva jį aplošti. Taip kad čia jisai gerai padarė savo darbą, kitoje, sakau, situacijoje gynyboje visa komanda jau gerai atliko savo darbą. Ar dar bus klausimų ar viskas? Tai ačiū tuomet. Tai dar yra. Treneri, sveikinu su pergalė, bet šiuo atveju jūs aišku ir nematėte, kaip jūs reaguojate į tai, kad LKL'as ir Karaliaus Mindaugo taurėje yra šitas klubas ne Rytas nugalėtojas, o Lietuvos Rytas. Giliai kapstote. Ne, yra šitas taurės, Lietuvos Rytas. Na, nežinau, nu ką aš dabar pasakyti, man aš dabar... Nusikalęs kaip šuva esu, dabar tokį klausimą man atsakyti dabar, na, naktį nemiegojęs beveik vėl, na, tai koks man skirtumas, mes taurę laimėjom, kas ten užrašyta, tegul būna užrašyta statyba. Būsiu laimingas, nes pats dar irgi žaidžiu. Statyba, Lietuvos rytas, Vilniaus rytas, va, visi bus laimingi tada. Wow, it was tough game today, for sure, Žalgiris, I think, controlled the game for 30, maybe 5 minutes, or 38 even minutes, till Roko hit some crazy shots and bring us alive. But we were together today, we stayed together even we were down most of the game. That shows the big character of this team. Tomas sako, kad buvo sunkios rungtynės, Žalgiris valdė rungtynės 35, galbūt 38 minutės, kol Rokas Stipčevičius pataikė neįtikėtinius metimus ir sugrąžino rytą į rungtynės. Buvome kartu ne tada, kai atsilikome ir tai parodo didelį šios komandos charakterį. Klausimai? Artom, tell us more about your matchup with Brandon Davis and how did you manage to stop him from being as successful as he is usually is? He's a good player. I think he has a very good season in the EuroLeague so far and in the LKL as well. I knew it's going to be a tough match because they have Davis, they have Kavaliauskas, they put Jankunas as a 5 today, so it's very experienced guys and I just tried to be myself. I didn't want to do something special today or to jump over my head. I just tried to play my best tonight at the moment, so I did it and I think I did a pretty good job against him. Klausimas buvo apie dvikovą su Brandon Davisu, kaip pavyko išspręsti šiuos klausimus. Artiomas sako, jis geras žaidėjas, žaidžia gerą sezoną Eurolygoje ir Lietuvos krepšinio lygoje. Žinau, kad bus sunku. Jie turi Davisą, turi Kavaliauską, statė Paulių Jankūną į 5 poziciją, tai labai patyrė žaidėjai. O aš bandžiau žaisti savimi, nedarydamas nieko to, ko įprastai nedarau, nenorėjau peršokti galvos savo, norėjau žaisti savo geriausias rungtynės ir manau, man tai pavyko.
Dar klausimų? Rita scored 27 points in the fourth quarter. What is the reason? What is the story behind these numbers? I guess you need to ask the coach this question. We were just focusing on the game so much. We believed till last moment, you know, that the game will be back to us, you know, and the Rock came and shoot this couple threes, and he bring us like a spark. And at that moment, the game turned, and we did some bad fouls too. I did bad foul on Vasterman, but I'm glad he missed it. But today we stick as a team. That was the main thing for us. We didn't fall apart. We were till 40 minutes stick together. Klausimas buvo, rytas per lemiamą kelinį pelnė 27 taškus. Kokia yra to paslaptis? Artiomas sako, reikia klausyti trenerio, mes fokusavomės tiesiog į rungtynes, tikėjome, kad sugrįšime į jas, pataikėme kelis tritaškius ir tai buvo tarsi žiežirba. Šiandien žaidėme kaip komanda ir tai svarbiausia, nesugrūvome visas 40 minučių. Artiom, this organization didn't win many titles in last decade. You're here with the team for 2 months. Wait, I think they won cup in 2016, right? But it was the only title in this decade. Yeah, but they won still. In these 2 months, did you understand what kind of importance of this final, of this game, of this title it is for this organization? And as you saw, fans celebrating, everybody celebrating inside the arena. No, it's big important. You know, we're hosting this tournament, cup, so our fans were here. That was big important for us to win at home crowd and bring the title back. This organization doing very good things. Like I said, we're like working together as a family. Nothing bothers us. We're just on the right track. We will continue like this. Klausimas buvo, tiksliau pastaba, kad ši organizacija per pastarąjį dešimtmetį nėra laimėjusi daug titulų. Artiomas patikslino, kad 16 metais iškovojo Karaliaus Mindaugo taurę. Ir klausimas buvo, ar Artiomas supranta, kokia yra šio titulo reikšmė organizacijai. Ir atsakymas buvo, tai buvo labai svarbu, nes mes buvome šio turnyro šeimininkai, fanai buvo čia ir jie buvo su mumis ir buvo labai svarbu laimėti titulą namie. Ši organizacija daro puikius darbus, kartu dirbame kaip šeima ir niekas mūsų netrikdo ir tikimės tai tęsti. Sveiki, labas vakaras. Visų pirma, reikia pasveikinti rytą su pergale. Tokiose rungtynėse labai daug lemia disciplina ir sėkmė. Tai pasakysiu, iš ryto pusės buvo labai daug sėkmės, iš mūsų pusės buvo labai mažai disciplinos. Paskutinį kėlinį tikrai pataikė aibę sunkių metimų. Kontroliavom rungtynės 37 minutės, bet dėl savo disciplinos problemų negalėjom nueiti į dviženklį skirtumą, kurio ko gero būtume juos pribaigę. Ir jeigu tu namuose žaidžiant čia komandą suteikė jai kažkokią tai viltį, kažkokiais tai įspūdingais tritaškiais užsikabina ir paskui, kaip jie sugrįžo į rungtynės, vėlgi pabrėžiu, nebuvo disciplinos, nebuvo lyderių, kuris galėjo patraukti rungtynės ir gavosi toks nepalankus rezultatas.